namuose žaidžiantis Šakių Vytis priima Tauragės krepšinio klubą. Geriausias rungtynes Vytis sužaidė Šilutė ir tos rungtynės buvo tiesiog fantastiškos Pauliui Beliavičiui, taigi taip pat ant suolo dar yra Ernestas Serkevičius, kuris irgi gali būti grėsmingas distancijoje. O čia šeštasis Marijaus taškas ir abi komandos tiksliai ir daug metai iš trijų taškų zonos. Labai jau čia akivaizdus Semaškos sumanimas ir jie atspėjo. Tauragiškai perimtas kamuolys, Babkauskas iš toli. Vilys užspaudžia čia Tadą Sebežiovą ir viskas baigėsi klaida. Dabar jau pats Domantas kartu su Justu Sakalausku varžovai. Čia krepšininkų pataikymas iš dviejų taškų distancijos, tačiau tritaškai kol kas nekrito Vyčiui dabar. Sakalauskas numeta kamuolį atgal tam pačiam Gabrieliui Čelkai ir keturi taiklūs tolimi Vyčio metimai. Pataikė komanda. Bilertas šiek tiek avantiūriškai ieškojo pražangos varžovui, labai norėtų Aurelijų Pukelį pasiųsti ant atsarginių žaidėjų suolelio Tauragė, o čia Markas Užukauskas dažnai ir labai tiksliai meta savosius tolimus metimus. Užukauskas, trūksta žodžių. Ar čia krepšio? Kelis, na dabar prieš jį. Keburi štai taip blokuoja Aurelijų Lėvičius. Liutas Valandinas šiandien nusipelno aukšto pažymę už darbą gynyboje prieš Belevičių. Maška dabar diriguoja šiai atakai. Užupis iš toli. Keuras. Vilys. Jos slalomas būdos aikštelėje ir du taškai su pražanga. Sakalauskas prieš Aleksandrovą bandys nugarą. Laiku atliktas perdavimas kerta. Kiek daugiau nei 6 minutės vilties lieka Tauragiai, čia Čelka pasaugo. Sebežiovas su kamuoliu, Bilertas. Nereikia dabar jau greitų ir tikslių atakų Tauragiai, Bilertas, du taškai. Buvo tikrai neblogų ženklų Tauragės ekipos žaidime. Čia chaosas aikštėje, kuogi baigsis jis. Baigėsi tuo jau Ernestas Serkevičius. Aišku, 109-96. Įdomės, permainingas ir kuriozinės, netgi sakyčiau, rungtynės.